Trečiadienio popietę aikštėje prie vyriausybės rūmų susirinko mokytojų, bibliotekininkų ir medikų profsąjungų atstovai. Medikai nepatenkinti vyriausybės sprendimu suvienodinti atostogų trukmę ir darbo laiką visiems sveikatos apsaugos srities darbuotojams. Bibliotekininkai priešinasi jų atlyginimų karpimui, bibliotekų darbuotojų skaičiaus mažinimui, bibliotekų filialų kaimo vietovėse naikinimui. Pedagogai gi aiškino, kad protestuoja ne dėl atlyginimų, o dėl maždaug ketvirčio apie 24% trumpinamos ugdymo programos, uždaromų mokyklų, atleidžiamų mokytojų. Mokytojams mažinami darbo krūviai, uždarinėjamos mokyklos dėl to, kad nėra mokinių. Mokyklose nelieka mokinių. Bet vyriausybė sau nekelia klausimo, kodėl tų mokinių nelieka. O todėl, kad verslas yra priverstas mažinti darbo vietas, nekurti naujas darbo vietas, o mažinti jas dėl to, kad mūsų mokinių tėvai lieka bedarbiai ir jie yra priversti ieškoti laimės, pragyvenimo ir duonos savo vaikams svečiose šalyse. Dar prieš prasidedant mitingui, vyriausybės spaudos tarnyboje išplatino pranešimą, kuriame buvo rašoma, kad kartu su bibliotekininkais ir medikais protestą rengiančios pedagogų profsąjungos griauna mokytojų autoritetą, nes šiandien mokytojų atlyginimai esą vidutiniškai 25% viršė šalies vidurkį. Vis dėlto protestuotai sulaukė ir valdžios atstovų dėmesio. Gerbiami mokyklų darbuotojai ir gydytojai, bibliotekininkai, na, aš čia nepradėsiu aiškinti iš tikrųjų, kokia yra sunki šiuo metu situacija valstybėje. Turbūt visi puikiai tą suprantame. Aš tik tai norėčiau pasakyti, kad mes bandome kiek įmanoma kalbėti su profesinėmis sąjungomis, rengdami nacionalinį susitarimą. Ir tas nacionalinis susitarimas yra atviras, taip pat ir jūsų profsąjungai. Čia jokio uždaro kalbėjimosi tikrai nėra. Ir aš tik... Mes esam pasiruošę, vyriausybė ir ministras pirmininkas, išklausyti ir jūsų visus pasiūlymus. Ir taip pat aš norėčiau pasiūlyti galbūt keliems žmonėms, ar jūsų vadovybė, ar nežinau, ką jūs pasiūlysit. Premjeras dabar galėtų susitikti su jūsų atstovais ir pasišnekėti ir priimti vienokius ar kitokius sprendimus. Į mitingą, kuris vyko greta Gedimino prospekto esančioje Kudirkos aikštės pusėje, buvo susirinkę 500 protestuotojų. Tarp jų nebuvo matyti anksčiau akcijoje ketinusių dalyvauti vidaus reikalų sistemos pareigūnų. Tuo metu teisėsaugininkai akivaizdžiai tikėjosi gausesnio protestuotojų būrio. Vyriausybės pastatas buvo atitvertas plastikinėmis juostomis ir apsuptas policijai.